Tai treneriu, šiandien vėlgi viskas pagal planą, ar ne taip lengvai nuo pat pradžių? Mums pasisekė apsiginti, mes gerai studijavom, išanalizavom, nors žaidžiam nuolat ir jau žinom, kaip čia reikia, bet šį kartą mes šiek tiek patobulinom, modifikavom ir mums pasiteisino, o tada jau pavyko kontratakomis tą iš karto rezultatą savo naudai padaryti ir paskui jau, taip sakant, viskas iš eigos. Antram kelinys šiek tiek jau pamažinta apsukos. Antrasis kelinys buvo skirtas jau mūsų kitiem tikslam, kad visas žaidėjas pažaistų, įgytų patirties ir pabandytų vieną su kita daugiau, kuri brandesnio patirties turinti žaidėjas, susižaistų su jaunesnė. Tai už tai paskui toks žaidimas gal nebuvo akiai malonus, bet mums reikia ir šitokius tikslus tęsti. Ačiū.